Gal Algirdai ateik pasidalinsi trumpai ir gal pašlovinsi, taip tu kaip svečias pas mus. Labą dieną. Nu, svečias, jeigu čia slavu kalbės, Lietuvos pilietis, tai čia Kaune ar Vilniuje, tai čia koks netoks ir čia didelis atstumas. Nu, kitos skyriaus. Taip, bet čia šiuo metu, nu, bent jau registruotas esu Kaune, bet dažnai kažkaip viešpats paragino lankytis Vilniuje ir dažnai lankausi ir banketuose ir skyriaus susirinkimuose. Ką čia paliūdyti iš tikrųjų? Nes turbūt daugiau. Tai mano tokia atsivertimo istorija, turbūt visi girdėjote. Gal kažkaip pasidalinsiu, kad na, kartais ir krikščionims, kurie jau būna įtikėję ir atrodo gyvenime prasideda stebuklai. Ir būna tokių momentų, kad ateina kažkokios lygos, nesėkmės ir tada, na, kartais būna sunku suprasti, nes aš kada, va šiandien, kai tik kalbėjau apie pranašystės, tai aš 12 metų tapau pranašu, nes mokykloje pasakiau per pamoką, kadangi reikėjo ten mokintis Tarybų sąjungos konstituciją, ir aš ten perskaičiau tokį straipsnį, kad kiekviena respublika turi teisę bet kada savanoriškai įstoti Sovietų sąjungos. Aš sakau, mokytoja, ateis laikas Lietuvoje įstoti Sovietų sąjungos. Nu, tai nežinau, kodėl būtų pasibaigę, jeigu mano tėvas nebūtų buvęs mokyklos direktorius. Na ir ta dar auklėtoja, na, draugavo su mano tėvais, tai kažkaip tas, sakant, nepakenkė nei man, nei mano tėvam, nors galbūt kiti mokytojai būtų to pasinaudoję, žinot. Bet įdomiausia, kad nuo to momento, būtent aš atsimenu, tai tuo metu man 12 metų ir nuo 12 metų man didžiausias klausimas buvo, ar yra Dievas. Ir kadangi, na, mokykloje mes skaitėm apie visokius ten graikiškus dievus, ir tada, na, man kilo klausimas, tai jeigu čia vis tik apie tos dievus rašom, tai kažkas čia buvo, negali tai būti, kad visiškai iš kažkur atsirado. Na ir aš labai mėgau skaityti knygas, skaičiau pasakas ir man labai patiko skaityti pasakas, kaip karalaičiai važiuodavo, ten keliaudavo po pasaulio kraštą ieškoti gyvojo vandens, kad grįžę galėtų prikelti artimų žmonės. Ir aš tiesiog pasakiau savo mintysį, aš kai užaugsiu, aš tą gyvą į vandenį būtinai surasiu ir prikelsiu numirusiu. Na, žinot, viešpas viską išgirsta, viską žino. Ir aš per 2 metus turbūt perskaičiau visą įmanomą literatūrą, ką ten buvo galima rasti apie visokius ten pagoniškus dievus, indiškus, indėniškus. Na ir tada man kilo klausimas, kaip čia gali būti, kiek tų dievų. Jeigu čia yra jų tūkstančiai, tai vis tiek vienas turi būti vyriausias. Nes, nu, tai ir tvarka yra, gamtoje yra tvarka visa, nu, tai, aiškiai, turi būti ir čia tvarka. Ir aš tada jau galbūt, dabar net neprisimenu, gal jau supratęs, kad knygose nepavyksto rasti atsakymo, aš vieną vakarą sėdėdamas kambary, sakau, Dieve, jeigu tu esi, ir kažkokiu būdu man įrodysi, kad tu esi, ir pasakysi, kuris Dievas yra tikras, tai aš tau tarnausiu ir gyvensiu pagal tavo įstatymus. Nes vis tiek turbūt žinojau, kad mano močiutė, sulaukus 25 metų, iš tikrųjų iškeliavus pas viešpatį, man kalbėdavo apie Dievą, nors, aišku, aš nelabai ten tikėjau, nes mokykloje sakydavo, kad Dievą tiki tik tai neįsilavinę žmonės, todėl jie ir tiki, nu, tai aišku, močiutė tikrai neįsilavinus. Ir mačiau kaime, kad į bažnyčią eina seneliai, bet kai pamatydavau, kai jie išeina iš bažnyčios tokie laimingi, na, galvoju, čia kažkas, kažkokia čia paslaptis yra.
O didžiausia problema tai man buvo kunigas. Jam buvo apie 30 metų ir aš žinojau, kad norint stoti į kunigų seminariją, reikia baigti vidurinę mokyklą. Nu tai vidurinės mokyklos durnas nebaigs. Tai jau čia, reiškia, jau neišeina neįsilavinimas. Tai kažkas čia negerai. Tai o dėl to aš ir tarsi norėdamas taip sidrausti, nu, tarsi ir tikėjau, kad mokytas sakė, Dievo nėra, galvoju, o jeigu jis vis tik yra. Tai kai man sudariau tokią sutartį ir praėjus lygiai 20 metų, man stovint prie Kauno katedros, 89 metų, birželio mėnesį, vyko, buvo prasidėjęs sąjūdis ir na, Kauno valdžia leido, čia galbūt ne tik Kauno valdžia, Kaune leido surengti Lietuvos vyskupų procesiją, kurie ėjo ten apie katedrą ir nu, oficialiai meldėsi už Lietuvos atgimimo sąjūdį, bent jau tai buvo įvardyta. Na ir galvoju, tai atnaisiu, pažiūrėsiu, kaip tie kunigai gyvi atrodo. Na ir būtent tos procesijos metu aš pamačiau šviesą. Iš pradžių pagalvojau, kad tai atsispindi saulė. Ta šviesa tapo iš pradžių tokiais fontanais vandens, kurie šovė į dangų. Paskui tie fontanai virto milžiniška banga, tarsi cunamio. Jis išgriuvo ant manęs ir aš aiškiai išgirdau, kad balsą Dievas yra, Jėzus gyveno, numirė ir prisikėlė. Viskas nuo to momento aš tapau tikintis ir net labai aš tik po keletų metų supratau, kad niekada neskaitęs Naujojo Testamento, aš po keletų metų supratau, kad daugelį dalykų aš žinau. Nes kada, na, vėliau turėjau draugų, kurie buvo tikėjimo žodį, ten jie studijuodavo Bibliją, Naująjį Testamentą, mes kartais diskutuodavom ir mums tai iškildavo tokių klausimų ir nu, aš tarsi bandydavau diskutuoti ir sako, už kur tu žinai? O tu skaitėjai Naująjį Testamentą? Sakau, nežinau, bet aš žinau, kad taip yra. Na ir paskui po kiek laiko mes ten pasitikrinom, pasirodo, kad iš tikrųjų taip yra. Na ir aš ilgą laiką netgi na, kažkaip netgi bijojau tai sakyti, kad, nu, aš žinau kažkodėl, galvoju, kas čia toks, bet aš čia po to sutikau žmogų, kuris irgi vat, panašių būdų įtikėjo ir jis irgi suprato, kad tiesiog Viešpats jam įdėjo būtent asmeniškai žinojimą. Nes turbūt žinot, yra, laiške Hebrajams yra parašyta, kad atėjus paskutiniams laikams aš sudarysiu su jumis ne tą sandorą, kurią aš buvau sudaręs su savo žmonėmis, bet sudarysiu naują sandorą ir niekas nesakys vienas kitam pažink savo Viešpatį, nes aš pats asmeniškai mokinsiu kiekvieną ir įrašysiu savo įstatymus ir mokymus jo širdį. Tai vat, matyt, Viešpats kažką man buvo idėjęs. Aišku, paskui aš atėjo laikas, kai aš supratau, kad vis tik man pasidarė įdomu, kas parašyta tam naujame testamente ir vienausia, kad čia buvo sakiau, 89 metai, dar buvo sunku gauti tą Naują Testamentą ir aš sakau, Viešpatie, nu, jeigu tu nori, kad aš skaityčiau tą Naują Testamentą, tai duok man kažkokį būdų. Ir vieną kartą einu per Laisvės alėją, tai matau, eina prieš mane žmogus ir kažkaip jaučiu, kad kažkas čia bus. Jis prieina prie manęs ir man tai Naują Testamentą, sako, čia tau. Na tai va, tai iš tikrųjų Viešpats pasirūpino. Na ir žinot, iš tikrųjų Viešpats tikrai vedė, kalbėjo ir vyko didelių stebuklų. Paskui Viešpats man per sapną, man kilo na, klausimas dabar, kaip čia daryti, nes mane kviesdavo, sutikdavo, ten tuo metu tikėjimo žodis labai aktyviai veikdavo, na, jiem sutikdavo mane ten gatvėj, sakydavo ten, ar tu tiki, aš pradėdavau kalbėti, jie taip nustebdavo, tai tu kokia čia važiai priklausai katalikų, negali būti, kaip čia taip yra. Kaip Dievas taip veikia, tai tik pas mus į bažnyčią, bet aš kažkaip, nu, tiesiog nenuėjau ir paskui pradėjau klausti Viešpaties, tai kur man dabar eiti. Nu, ir Viešpats tiesiog per sapną parodė, kad aš ateičiau į katalikų bažnyčią, būtent Kaune
ten yra tokia Vytauto didžiojo bažnyčia. Aišku, aš dabar galiu pasakyti, kodėl. Todėl, kad ten buvo charizmatinė bendruomenė, kuri vėliau išsivystė į dabar tokia yra Gailestingumo versmė. Tai aš ten daug metų tarnavau. Ir ten tikrai buvo gyvo Dievo pažinimas. Ir Dievas darė stebuklus, vyko išgydymai. Na, ir aš tikrai tikėjau, kad, na, jau čia, kadangi aš turiu tokį stiprų tikėjimą, pats Jėzus man asmeniškai kalba, tai tikrai čia jau nieko blogo man negali atsitikti. Tačiau, na, įvyko toks įdomus dalykas. Galbūt daug kas žinot, tiem, kas pirmą kartą girdė mano liūdimą, Viešpas mane tiesiog paragino įsteigti jaunimo klubą. Ir iš pradžių tai pradžioje man atrodė, kad tai mano tokia idėja, kadangi aš mokiausi internate, tai labai vertinau draugystę, kada mokiausi KPI, po techninio institute. Vėl buvo labai tokia puiki mūsų grupė. Paskui, kadangi tėvai iš to mano miestelio, Rudaminos, kuri Lazdijų rajone persikėlė į Kauną gyventi, tai aš ten važiuodavau groti šokiams ir mūsų ten vėl susikūrė tokia jaunimo bendruomenė. Na ir kada aš jau likau Kaune, pradėjau dirbti, mano visi grupiokai išvažiavo, tėvai pardavė tą sodybą kaime ir taip gavosi, tarsi aš likau toks kaip Kaune išmestas vienas. Senų draugų nebeliko, naujų dar tokių artimų kaip per daug neturiu, tik bendradarbiai. Ir aš pamatęs, kad Kaune Laisvės alėjoje vienoje kavinėje renkasi jaunimas, ten būsimi aktoriai, būsimi menininkai, konservatorijų auklėtiniai, tokių jaunimas prie meno, ir kad jie ten leidžia dienų dienas, ir paskui po kelių metų aš pamačiau, kad kai kas jau ten vartoja alkoholį ir narkotikus, tai aš nusprendžiau, kad reikia įsteigti jaunimo klubą ir būtent tą jaunimo klubą ištraukti iš to alkoholio. Na ir būtent po kelių metų man Viešpats prakalbėjo, kad tai jo planas. Jisai man pasakė, kad dabar tą jaunimo klubą padaryk kaip internatą. Ir tą meilę, kurią gavai savo mokyto, atiduok tiem vaikams. Na ir aišku, man buvo labai džiugu, tarsi aš labai aiškiai supratau, kad tai yra mano gyvenimo prasmė. Tai aš dabar jau turiu gyvenimo prasmę, žinau, ką man šiame gyvenime veikti, ir turiu Dievą. Na ir taip, atrodo, eisiu iki pat gyvenimo pabaigos. Ir po 21 metais, kada jau atėjo nepriklausomybė, taip labai keistai, komunistai mūsų klubo labai bijojo. Aš nekartą buvau ten iškvistas ir su saugumiečiais turėjau įvairių reikalų, ir ten su partijos visokiais veikėjais. Na ir tikrai galiu pasakyti, kad jie labai bijojo, ir jeigu tik aš pasakydavau, kad štai mūsų ten jaunimo klubui reikia to, na, paškai ten viskas skubėdavo daryti ir patalpas, ir aparatūrą, ir visą kitą. Todėl, kad jie, na, bijojo, kad tas jaunimas nepradėtų maištauti, kad kažkokiu nesteigtų ten antivyriausybinių organizacijų. Nors, aišku, aš kūriau dainas, ir mano dainose tikrai buvo tekstų, kurie buvo, taip, nu, švelniai tariant, antitarybiški. Ir man tai vienoje, tai kitoje organizacijoje uždrausdavo groti. Tačiau kažkaip va, tie klubai, nes mane klausdavo, kodėl tu tos jaunimo klubus kuri. Tai aš sakydavau, na, jūsų koks tikslas yra? Na, kad neįvyktų karinis perversmas Tarybų Sąjungą. Tai sakau, o aš darau, kad jaunimas nedarytų to perversmo. Nes aš buvau įsitikinęs, kad tą perversmą reikia daryti lėtai žmonių sąmoniai, kol tiesiog užaugs nauja karta ir tiesiog tai įvyks, sakant, be karo, be ginklo. Ir kada atėjo nepriklausomybė, na, komunistai buvo išmesti iš valdžios, o naujieji lietuviai, daugelis retorio sąlygių žmonių pasakė, o kultūra dabar turi silaikyti. Mokėkit už salę 400 litų per mėnesį ir galit turėti. Na ir aišku, mes tokių pinigų neturėjom. Tada aš labai supykau. Vat kartais tas pyktis būna toks ir sveikas dalykas, aišku, jeigu jis nebūna per ilgas. Ir aš nuėjau į vykdomąjį komitetą ir tiesiog pasakiau, yra jaunimo klubas Aistis, kuris buvo oficialiai registruotas, juridinis asmuo.
Mums reikia patalpų. O kokį jūs ministeriją priklausot? Jokiai. Tai kodėl mes jums turi duoti patalpas? Tai sakau, palauk, to tie vaikai. Čia Lietuvos ar ne Lietuvos? Nu, Lietuvos. Tai dabar, tai suprato, kad čia Lietuvos vaikai, ne mano. Tai dabar, kol man įduosit patalpų, aš ateisiu pas jūs kiekvieną dieną. Nu ir taip aš ryte atsikeliu, kaip į darbą, ir į savivaldybę. Atsikeliu ir į savivaldybę. Nu ir taip einu, ten manęs jau pradėjo ir bijoti. Na, paskui aš ten dar padariau, dar surinkau visas Kauno nevyriausybines organizacijas, kai su manim pradėjo ten ateina maždaug kokie 18 žmonių. Aišku, tada jie pradėjo kitaip kalbėti. Bet vis tik pusantrų metų ir negavom tų patalpų. Ir aš jau palikau darbą, aš neturėjau pajamų. Viską, ką galėjau parduoti, išpardaviau. Ir vieną dieną supratau, kad aš jau nebeturiu iš ko gyventi. Liko tik tai gitara. Na, gitaros galvoju, tikrai neparduosiu. Na ką, ir sakau, tai viskas, Jėzau. Turbūt mano misija jau pasibaigė su jaunimo klubu. Čia jis kiek reikėjo, tiek buvo. Tai buvo sekmadienis, sakau, aš rytoj einu ieškoti darbo. Na ir naktį sapnuoju Jėzų. Sako, tik nemes savo kelią. Aš pabudau naktį. Ir toks labai didelis džiaugsmas. Kambarys buvo pilnas balto rūko, kuris švietė. Tai buvo 2 valandos nakties. Ir aš supratau, kad tarsi mano misija dar nesibaigė. Viskas gerai su to klubu, kažkas čia turi vykti. Na, ryte atsikėliau, ir taip jau nusiprasiau, sėdžiu kambarį. Nu, sakau, palauk, Jėzau, tai tu čia lengva tau pasakyti, nemes savo kelią. O tai iš ko man dabar gyventi? Ir tik spėjau tai pasakyti, atsidaro durys, sesuo įeina. Sako, žinau, kad tu neturi pinigų. Galvoju, iš kur nežino. Nes aš čia nesakiau ten, nes mano ten ir tėvai, ir nu, sesuo gal ne tiek, bet tėvai tai sakė, ką tu čia susigalvoji kažkokį jaunimo klubą, esi inžinierius, dirbi inžinierium ir nedaryk čia kvailysčių. O tai dabar sesuo sako, aš tai turiu tokius auksinius auskarus, man jie nepatinka, parsiduok, galėsi pagyventi, jei kada turėsi pinigų, atiduosiu. O galvoju. Vis tik Jėzus man atlygino už tą mano 1,5 metų darbą. Tai labai gerai, dabar aš prasiduosiu, patostogausiu porą savaičių ir tada išieško darbą. Na, aš ten nunešiau, pardavau ten tos auskarus ir praėjo gal savaitę, aš jau ten vaikštau į filmus, jau savo gyvenime nebeinu. Na ir vieną dieną skambutis. Labą dieną, čia jums savivaldybė skambina. Kodėl jūs neteinate? Aš sakau, o kodėl? Sako, mes jums patalpas paskyrėme. O aš jau sėdžiugiau, paskui galvoju, palauk, čia klasta, čia dabar tokia nuoma užsišauks, kad o kokią nuomą reikės mokėti? Nereikės nuomos mokėti. Mes jums dar mokėsim atlyginimą. Tai vat, tai iš tikro viešpats taip sprendė tą problemą ir mes gavom puikiai, iškisi, patalpas. Ir 15 metų viskas vyko labai gražiai. Ir vieną dieną gaunu raštą, kad viskas, prašom įsikelti, klubo veikla nutraukta. Na ir žinot, iš tikro, tai buvo labai, man labai keista. Ir 7 metus iš tikro buvau be darbo, be pajamų. Ir galiu pasakyti, va šiandien galiu pasakyti, tai aišku, aš labai atrodė, labai viskas kažkaip, tarsi viešpats mane paliko, tarsi aš kažką netai padariau. Ir dabar aš galiu pasakyti, kad per tuos 7 metus išmokau pasitikėti viešpačiu. Ir tikrai supratau, kad mano ta misija pasibaigė. Viešpats turi kažkokią naują misiją. Dar kol kas aš ją tik numatau. Bet iš tikrųjų dėkoju viešpačiai, todėl noriu pasakyti, kad jeigu ateis laikas, kai tikrai užgrius kažkokie sunkumai, tiesiog turėkite ištvermės ištverti. Ir aišku, linkiu visiems broliam ir seserim, nes tikrai, jeigu ne broliai, ne sesės, tai be abejo, kaip aš būčiau išgyvenęs, juk per viešpas
per žmonės veikė, rūpinosi. Tik šlovė Viešpačiui. Gerai. Gal gerai.